Labas vakaras visiems mylintiems krepšinį, gerai su jumis susiklausyti čia iš Utenos daugio funkcinio sporto centro. Jis buvo šiek tiek kartu lino krepšio ir gal tikas suspės grįžti į gynybą. Vasilius greitoje atakoje su komandos draugu Aronu Bestu, 2 taškai ir pražanga. Tikrai nėra pats patikimiausias snaiperis savo komandoje. Bičkauskis klysta polime, Kačinas, Beliauskui, Beliauskas 2 taškai greitoje atakoje. Šį Loftonas vos neperima kamuolį, sumaištis Neptūno baudos aikštelėje ir greita ataka. Kačinas, galingas dėjimas iš viršaus. Gali džiaugtis Utenos Juventus komandos trenerių štabas, jog aukšta ūgis demonstruoja gerą pataikymą. Čia Mindaugas Girdžiūnas. Loftonas kamuolio neperima. Valdas Vasilius visiškai laisvas atakuoja iš toli paskutinę atako sekundę ir pataiko. Tačiau ir jam nepavyksta nutraukti nesėkmių serijos atakuojant iš toli Neptūno komandoje. Dėksas kabino kamuolį ore Ovidijui Galdikui ir tai patinka Utenos Juventus komandos publikai, kuri eina iš proto po tokių epizodų. Kartą prametė Šikšnius, prametė 2 kartus, Šarakauskas metė 3 ir pataikė 1. Čia Arnas Butkevičius priima jam siūštą Kriso Loftono kamuolį labai blankiai. Loftonas perima kamuolį iš Džemaro Dikso rankų. Greita ataka, Mindaugas Kačinas gauna perdavimą iš Kriso Loftono. Gali trinti rankomis, kad tai prastai iš toli šiandien atakuoja Uostamiesčio ekipa. O Donis Bičkauskis smeigia savo pirmąjį. Labai ilgam laikui užtilo. Arnas Butkevičius, lyg patyręs medžiotojas, medžioja kamuolius. Ir Arno Butkevičius perdavimas pavirsta į galingą. Bestas, Danielis Juvingas, vogia kamuolį. Na, kiek kamuolių šiandien yra praradusi Juve? Ir Arnas Butkevičius, laisvės statulos, dėjimas viena ranka, 63-53, Antanas Reika yra užspaustas į kampą su savo komanda. Ir 5 tolimus metimus, o čia Vytautas Šarakauskas ir jis pasismagina Neptūno ekipą, kuris serijoje iki 3 pergalių išsiveržė į priekį rezultatų 2-0.